Jeigu mes 16 metais turėjom, 16 ir sakyti, netgi 17 metais mes dar turėjom galimybę, kad Valstiečių Žaliųjų sąjunga buvo galėjusi tapti rimta ilgalaikė ta klasikinė politinė jėga centro kairiai pusiai, tai šiandien tokie konfliktai iš esmės tą galimybę panaikino, tai ji gravituoja į tvarkos teisingumo, į darbo partijos formatą, kur yra 5 iki 10% ribos elektorato pasitikėjimas. Skirmantai.